Sveiki, kai išeiname į lauką, matome daug žmonių, ypač miesto centre. Einame mes, darbuotojai, valstybės tarnautojai, verslininkai, studentai, pensininkai. Dauguma nešamės pinigines. Einame laimingi arba sukandę dantis, mylintis darbus arba nemėgstantis jų, tačiau visiems svarbu gauti atlyginimą. Daugelis perka loterijos bilietus, kai kurie investuoja į akcijas. Pinigų kiekis lemia mokslo pažangą. Pinigai yra pagrindinė emigracijos priežastis. Šlamantieji veikia kiekvieno žmogaus gyvenimą žemėje. Susipažinkime su šiais galingais popierėliais iš arčiau. Prieš tūkstantį metų tokių pinigų, kaip mes dabar turim, nebuvo. Lietuvoje atsiskaitimui buvo naudojami žvėrių kailiai, gintaras, vaškas. Įsivaizduokime, nueiname į prekybos centrą, prisikraunam pilną vežimą miltų, o kasininkai duodam vilko kailį. Tikriausiai iškviestų apsaugą. 12 amžiuje atsirado lietuviški leidiniai, lietuviški ilgieji. Jie buvo iš beveik gryno sidabro. Smulkesniems atsiskaitimams jie buvo kapojami. Prekybininkai turėjo svarstyklės, kad galėtų pasverti pinigus. Pirmoji lietuviška moneta – denaras. Juos Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje pradėjo kaldinti Jogailą. Ant monetų buvo vaizduojamas liūtas, dvigubas kryžius, gediminaičių stulpai, raitelis. Po to kiti valdovai išleido pusgrašius, grašius, antrokus, trigrašius, auksinus, talerius ir kitas monetas. Visi jie buvo iš sidabro, dukatai, lietuviški portugalai, iš aukso. Monetų vertė buvo matuojama pagal svorį ir taurų į metalą. Kariaujant ištuštėjus iždui, pinigų kokybė krito. Pradėta kaldinti menkavertes monetas, kuriuose sidabro buvo labai mažai. Atsirado variniai šilingai. Jie buvo masiškai padirbinėjami, vežimai sveždavo. Dabar, kai archeologai lobiuose randa monetų, dažnai 10-15% būna padirbtų šilingų. Ekonomikai tai buvo smūgis. Popieriniai banknotai išsivystė iš skolos raštelio. Ant popieriaus buvo užrašoma, kiek žmogus skolingas kitam ir dedamas antspaudas. Pirmųjų popierinių pinigų atsiradimas LDK susijęs su sunkia finansinė padėtimi. Jie buvo išleisti 1794 metais per Kosciuško sukilimą. Paskui sekė okupantų pinigai, rubliai, Vokietijos ostrubliai, ostmarkės. Lietuvos valstybės nacionalinė valiuta gimė 1922 metais spalio mėnesį, po 4 metų atkūrus Lietuvos valstybę. Buvo svarstoma, kaip pavadinti valiutą – muštiniais, vytimis, lietais, lyromis ar litais. Dauguma balsavo už litus. Vienas litas protingai buvo prilygintas 0,15 gramų aukso. Kai kilo didžioji depresija, JAV doleris ir Anglijos svaras sterlingas stipriai nuvertėjo, o litas išliko stabilus. Kadangi buvo susietas su auksu, litas tuo metu buvo viena iš tvirčiausių valiutų pasaulyje. Toliau istorija daugumai žinoma. Išsivadavus iš Sovietų Sąjungos gniaužtų ir atkūrus nepriklausomą Lietuvos valstybę, 1991 metais laikinai naudoti talonai, o po 2 metų vėl atgimė Lietuvos litas. Kaip šiandien yra kuriami pinigai? Tiek grynuosius spausdinti, tiek skaitmeninius pinigus, skaičiukus kompiuterio ekrane turi teisę kurti valstybės centrinis bankas. Pinigai sukūriami tarsi iš oro. Pavyzdžiui, ateina ekonominė krizė ir gauname didžiulį valstybės biudžeto deficitą. Biudžetui trūksta 10 milijardų. Galima susiveržti diržus ir sumažinti išlaidas. Galima pasiskolinti ir mokėti palūkanas kitiems. Arba centrinis bankas gali sukurti naujų pinigų ir paskolinti valstybei. Jei priimamas sprendimas sukurti pinigus, centrinis bankas kompiuterio ekrane įrašo papildomus 10 milijardų. Štai ir viskas. Padaryta. Kadangi šie milijardai nėra padengti jokių naujų turtų, jie praskėdžia esamus pinigus. Pakyla kainos, nuvertėja gyventojų santaupos. Tačiau vyriausybė gali įgyventi numatytą biudžetą. Silpna valiuta yra naudinga eksportuojančioms įmonėms, jų prekės užsienyje tampa pigesnės, tačiau pabrangsta importuojamos gėrybės. Kaip pinigus kuria komerciniai bankai? Privatūs bankai gali kurti skaitmeninius pinigus. Vos tik litas patenka į banko atsiskaitomą sąskaitą, jų padaugėja tarsi pamojavus Hario Poterio lazdele. Šmaukšt, šmurkšt, šmaukšt. Vienas litas gali būti padaugintas net kelis kartus. Sakykime, dočiai siurbia kambarį ir staiga po sofa randa 10 tūkstančių litų. Eina savo. Visai buvo užmiršęs, apsidžiaugia. Nueina į banką ir paprašo įrašyti jo banko sąskaitą.
Jis žino, kad sąskaitoje turi 10 tūkstančių litų, kuriuos gali bet kada panaudoti prireikus. Ką daro bankininkai? Jie šių pinigų nelaiko Rusija. Iš to būtų menka nauda. Lietuvoje komerciniai bankai turi įstatymo suteiktą privilegiją saugoti tik 4% į atsiskaitomąją sąskaitą padėtų lėšų. Tik 4%. Kiti 96% gali būti skolinami kitiems. Bankas taip ir padaro ir paskolina visus 9600 Gabijai. Oi kaip gerai. Gabija apsidžiaugia gavusi paskolą ir grįžta namo turėdama rankoje 9600. Nuostabu. Dočys džiaugiasi turėdamas 10 tūkstančių litų ir Gabija 9600. O kartu jie laimingi turėdami 19600 litų, kurių realiai egzistuoja tik 10 tūkstančių. 9600 litų sukurti iš nieko. Bankas tikisi, kad visi klientai vienu metu neteis atsiimti savo pinigų, nes tada bus šakės. Kaip iš niekur privatus bankai gali sukurti pinigus? Juk tai fantastika. Gabijos pažadas. Jie materializuojasi Gabijos pažadu, kad jį juos grąžins. Gabija, žvelgdama į miglotą ateitį, patvirtina, kad skolą tikrai grąžins. Bankas prisiima riziką, kitaip turės sumokėti iš savo sąskaitos. Merginai atidavus paskolą sukurti skaitmeniniai skaičiukai bus ištrinti ir išnyks. Tačiau sumokėtos palūkanos liks bankui už suteiktą paslaugą. Reikia pripažinti, pinigų kūrimas iš oro lėmė neregėtą klestėjimą ir gausą. Tai neįtikėtina magija. Tik pagalvokime, važinėjame naujesniais, mažiau aplinką teršiančiais automobiliais. Renovuojame namus, imdami paskolas verslininkai sukūrė puikių paslaugų ir produktų. Sukurta daugybė naujų darbo vietų. Savivaldybė pasiskolina ir tiesia naujus kelius, atnaujina tiltus. Tačiau burtų lazdelė visada turi ir kitą galą. Kai visi skolinasi, ekonomikoje didėja pinigų kiekis. Auga kainos, pinigai nuvertėja. Maža to, bankai visiems labai noriai skolina, kai ekonomika auga. Daugumos nuotaikos tampa per daug optimistiškos. Net taksistai žino, kokias akcijas reikia pirkti. Kyla krizė. Bankai staiga tampa labai atsargus ir skolinimasis labai sustraukia, užsukamas pinigų kranelis. Ekonomikos nuosmukis dėl to dar labiau pagilėja. Centriniui bankui tampa sunku išjudinti ekonomiką. Vidutinis bankų svertas pasaulyje yra maždaug 1:30. Tai reiškia, kad prie kiekvieno nuosavo dolerio bankai turi 30 skolintų. O tie 30 skolintų yra investuoti į vairiausią turtą. Kokia yra didžiausia rinka pasaulyje? Tai išvestinių finansinių instrumentų rinka. Į juos įeina akcijų, vertybinių popierių, valiutos, žaliavų įvairūs sandoriai. Taip pat yra orų instrumentai, katastrofų obligacijos. Nepaslaptis, kad didelė dalis šių sandorių yra spekuliaciniai. Labai glaudžiai tampa susieti investiciniai bankai ir draudimo įmonės. Vieno banko bankrotas gali lemti didelius nuostolius kitoje finansų įmonėje. Gali prasidėti griūtis. Kai naudojama labai daug skolintų pinigų, bankai tampa per dideli. Per dideli, kad jiems būtų leidžiama bankrutuoti. Tai reiškia, pigiau yra išgelbėti banką, nei leisti bankrutuoti. Kitu atveju nuostoliai visuomenėje bus dar didesni. Atėjus krizei, didžiausi centriniai bankai ėmėsi kiekybinio skatinimo politikos. Tai yra ne kas kita, kaip iš nieko sukurti labai daug pinigų ir jais gaivinti ekonomiką. Centriniai bankai į rinkas įliejo trilijonus dolerių. Pavyzdžiui, JAV Federalinių rezervų bankas nuo krizės pradžios iki šiandien savo balansą padidino nuo maždaug 1 trilijono iki 4,5 trilijonų dolerių. Palyginti, šių metų NASA kosmoso agentūros biudžetas tai yra apie 18 milijardų. Centriniai bankai pirko blogą turtą iš komercinių bankų bei vyriausybių obligacijas. Tai buvo gelbėjama visa sistema. Galima sakyti, ekonominės problemos atidėtos ateičiai, nupirkta daugiau laiko joms spręsti. Tarptautinio valiutos fondo duomenimis tarp 1970 ir 2010 metų per 40 įvairiose pasaulio valstybėse įvyko ne mažiau nei 425 sisteminės krizės, 145 bankų krizės, 208 pinigų avarijos ir 72 valstybių skolų krizės. Dabartinė sistema yra netvari. Mokslininkai ekonomistai svarsto, kokiomis naujomis taisyklėmis suremontuoti visą sistemą.
Visų mokslo raktas yra klaustukas, Honoré de Balzacas. Mūsų draugai Bitdefender. Pirmaujančios antivirusinės technologijos. Išgyvename istorinį momentą. Tai vyks 2015 metų sausio 1 dieną 00:00 laiku. Į dangų pakils fejerverkai, rutulio formos sferos užpildytos parako. Spalvotos danguje šokančios kibirkštis suvirpins daugelio mūsų širdis. Apsikabinsime savo antrasias puses, visi džiaugsime sutikdami naujus metus ir galvosime apie ateinančius. Šią nepaprastą akimirką Lietuvos nacionalinė valiuta litą pakeis bendra ES valiuta euras. Mes tapsime 19-ąją visavertę eurozonos nare, kurioje naudojama bendroji valiuta. Manau, tai yra didelė šventė ir kartu didelis išbandymas. Pabandykime susipažinti su eurozona. Eurozona – unikalus projektas pasaulio istorijoje. Jo pradžia 1992 metais valstybių narių pasirašyta ES sutartis. Nuo 2002 pradžios daugiau nei 300 milijonų 12 skirtingų šalių gyventojų pradėjo naudotis tais pačiais pinigais. Paskui prisijungė dar 6 valstybės. Nacionalinių centrinių banko atsakomybė už pinigų politiką buvo perduota Europos centriniam bankui. Tai yra viršvalstybinė nepriklausoma institucija. Sunku to patikėti, kad politikai sugebėjo susivienyti ir susitarti. Mokslininkai aktyviai dalyvavo diskusijose, bet pagrindinius sprendimus priėmė politikai. Iš tiesų, eurozona didesnė dalimi yra politinis projektas. Manoma, vienas iš tikslų buvo suvienyti Vokietiją su kitomis Europos šalimis, išlaikyti Vokietiją Europos bendrijoje. Intensyvūs ekonominiai ryšiai tarp valstybių ir bendra valiuta mažina konfliktų tikimybę. 2012 metais Nobelio premijos komitetas ES skyrė Nobelio taikos premiją. Per maždaug 70 metų Prancūzija ir Vokietija tarpusavyje kariavo ne 3 kartus, tačiau šiandien karas tarp šių valstybių yra neįsivaizduojamas. Vokietijos kanclerė Angela Merkel pasakė, 6 dešimtmečius trunkanti taika Europoje yra ilgas laikas mums. Euras yra daugiau nei valiuta dėl to, kad jis yra priemonė taikos ir vertybių unijai realizuoti. Kiti politikai džiaugiasi, kad Europos integracija yra sėkmingiausias istorija – taikos projektas. Tačiau, turint bendrą valiutą, labai svarbu laikytis ir protingos biudžeto politikos. Ekonomistai spėjo apie galimas rizikas. Kas gali nutikti, kai grupė šalių naudoja bendrą valiutą? Šalis susitarė, kad neišlaidaus, reformuos savo ekonomikas, kad būtų konkurencingos. Deja, šių uždavinių kai kurios valstybės neįgyvendino. Politikai neįsiklausė, ką sakė mokslininkai, ir tai lėmė eurozonos skolų krizę. Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorius Ramūnas Vilpišauskas atkreipė dėmesį. Mes matom, kad ypač Graikijos pavyzdys rodo, jog buvimas eurozonoje savaime negarantuoja tinkamos ekonominės politikos ir ekonominio augimo. Atvirkščiai, euro įsivedimas gali tapti tokiu atpalaiduojančiu politikos veiksniu ir politikai jau pasiekę šį tikslą gali nuspręsti, kad ypač artėjant Seimo rinkimams jau galima atsipalaiduoti ir vėl didinti biudžeto išlaidas, žadėti tai, ką rinkėjai nori girdėti. O tai yra jau žingsnis link krizės. Jungtinių Amerikos valstijų doleris vienyje šalį, kurie yra gana vienoda ekonomika, o eurozona vienyje šalis, kurios yra labai skirtingos ekonomikos. Pavyzdžiui, konkurencinga Vokietija ir eurozonos inkaru vadinama Graikija. Kaip diena ir naktis. Vienoje šalyje gali būti pakilimas, kitoje krizė. Logika paprasta. Jeigu turi bendrą valiutą, reikia ir bendros ekonominės politikos. Tačiau sukurti jungtines Europos valstijas – milžiniškas iššūkis. Dešimtmečių klausimas. 2009-aisiais kilus eurozonos krizei, valstybės narės pasidalijo į 2 stovyklas. Dalis šalių pasisakė už pagalbos Graikijai suteikimą, kitos šalis buvo įsitikinusios, kad Graikija turi pati spręsti savo problemas. Atlikus Vokietijos gyventojų apklausą, paaiškėjo, kad vokiečiai nenori finansuoti graikų skolų. Jau geriau Suomija paliks eurozoną, negu mokės kitų valstybių skolas, 2012-aisiais pareiškė Suomijos finansų ministrė. Graikija turi būti išmesta už eurozonos, ragino kiti politikai. Kaip buvo išgelbėti graikai?
Dalis skolų buvo nurašyta, tariant su tais, kurie skolino, taip pat buvo paskolintos lėšos geresnėms sąlygom, nei jie galėjo pasiskolinti rinkoje. Už tai sumokėjo eurozonos valstybių mokesčių mokėtojai. Pašalinimas iš eurozonos gali būti tik tokiu atveju, jei prasiskolinusios valstybės politikai nesistengtų subalansuoti biudžeto. Tada gali susidaryti tokia situacija, kad geriau pašalinti nei toleruoti tokios nekonkurencingos ekonomikos buvimą eurozonoje. Profesoriaus Ramūno Vilpišausko teigimu, tos reformos, kurių reikia skirtingoms valstybėms, yra nepopuliarios. Gyventojai streikuoja, nenori taupyti. Išlieka klausimas, ar tokia eurozona, kokia yra dabar, išliks? Ar po 10 metų tos valstybės, kurios dabar yra, bus eurozonos sudėtyje? Ar nutars susigražinti nacionalinę valiutą, ją devalvuoti ir taip konkuruoti pasaulyje? Europos centrinio banko tikslas – palaikyti kainų stabilumą. Siekiama išlaikyti apie 2 procentų infliaciją. Per metus pinigai gali nuvertėti nedaugiau kaip 2 procentus. Tai skatina investuoti šlamančiosius. Lietuvos banko pinigų muziejaus vadovo, istoriko Vidmanto Laurinavičiaus paklausiau, ar anksčiau taip pat buvo pinigų nuvertėjimas. Infliacija atsiranda tada, kai išlaidos, valstybės išlaidos yra didesnės negu pajamos. Tai vadinasi, toms išlaidoms padengti yra kas daroma? Arba spausdinami banknotai, arba kalamos monetos. Bet jeigu kalamos monetos, jų turinys aukso arba sidabro gali būti žemesnis. Vadinasi, daromos priemaišos. Tai natūraliai, jeigu pirmosios monetos mes pasižiūrėsim yra grinesnės, tai vėliau visą laiką mažėja. Ir aš jau minėjau, net atsiranda tokie biloniniai pinigai, kuriuose sidabro kiekis visiškai menkutis jau belikęs. O po to netgi ir variniai pinigai, todėl kad nebelieka tų vertingų metalų. Tai čia yra infliacijos pasekmė, nes išlaidos, sakykime, kas yra išlaidos. Karo išlaidos taip pat yra išlaidos, jeigu arba net prabangos išlaidos irgi yra išlaidos. Tai jeigu tos išlaidos yra didesnės negu pajamos, negu iždas surenka pajamų, tai natūraliai yra ieškoma kelių, kaip išsisukti iš tos padėties, vadinasi, arba menkinti kokybę pinigų, arba leisti daugiau pinigų, kaip popierinių pinigų. Tai va čia tas visais laikais tas pats buvo. ES ir eurozona yra sutartos naujos taisyklės. Jų pagrindinis tikslas – apriboti skolinimąsi ir biudžeto deficito didėjimą. Taisyklės priima valstybių ministrai, premjerai, prezidentai. Reikia tikėtis, nepritrūks politinės valios laikytis taisyklių ir sudrausminti gudraujančias valstybės. Ar Lietuvos mokslininkai gali pateikti savas idėjas, kaip tobulinti sistemą? Tai įmanoma. Tai vadinama įrodymais pagrįsta politika. Pavyzdžiui, Olandijoje, Didžiojoje Britanijoje yra įprasta kreiptis į mokslininkus, atlikti išsamę poveikio analizę ir pagal tai priimti poziciją. Lietuvoje ne visada švelniai tariant taip daroma. Politiniai sprendimai turėtų būti priimami mokslininkams tinkamai išanalizavusių poveikį. Mokslininkai informuoja politikus apie teigiamas ir neigiamas sprendimo pasekmes. Eurozonos projektas bus sėkmingas, jei mes sugebėsime gyventi atsakingai. Jei rinksime politikus, kurie sugebės paaiškinti, kodėl turime taupyti, o ne gyventi geriau, dar truputį pasiskolindami. ECB darys viską, kad kainos būtų stabilios. O kaip elgsimės mes? Gražių švenčių! Užsipirmuokite mokslo sriubą YouTube, stiksime kitoje laidoje.